Kada deklaruojant žalį įpūdimą reikia nurodyti PD požymį? Požymis PD žaliajam pūdimui žymimas tada, kai laukuose nevykdoma žemės ūkio gamyba, tai yra neganomi gyvuliai, nešienaujama žolė, nenuimamas derlius. Žaliajame pūdime auginami neskirti derliui žemės ūkio augalai ne vėliau kaip iki einamųjų metų rugsėjo pirmos dienos turi būti įterpiami į dirvą. Jeigu planuojama žaliajame pūdime auginti žemės ūkio augalus derliaus nuėmimui, požymio PD žymėti nereikia. Daugiau informacijos rasite Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje.